Sakyk, kas ten galima yra. Kirmelytė gali būti viduje. Ula papito. Mes ką tik nusipirkome Action 4. DJI Action 4. Ir mes dabar vlogeriai tapsim. Kažkaip tu labai per žemai. Aš dar nemoku. Tu kaip mama iš apačios filmuoji. Aš dar nusipirkau Sephora's Rare Beauty. O dabar pažiūrėkit, kaip gražiai šviečia. Kokios dangus, koks dangus. Kaip dar labiau pritraukti dėmesį. Mus ir taip žiūri. Žmonės tiesiog reikia kažkaip labai žiūri, jie taip... Bet jie neslėpia. Jo, jie tiesiog, jeigu Lietuvoje mums sakydavo tėvai, kad negalima žiūrėti. Ir labai juokinga, nes šitie vaikai, azijiečiai, jie tiesiog mums mojuoja, bet atrodo, kad jie yra išmokinti mojuoti. Indonezietiškai parašė bičias. Ką parašė? Rašo... Saja sudak, typa, tik, penkiuką. Mes einam per gatvę. Šiaip čia realiai visiems iš viso rūpi, kur tu eini. Žiauriai draugiški žmonės. Šiaip. Nes, žiūrėk, mes dabar einam per žiedą. Čia žiedas, šis sukosi mašinas. Bet šiaip tai žiauriai gražu. Aš nebuvus Niujorke, bet Gustas sakė, kad čia nepanašu. Tu gali, aš esu, oi sako, išeikit. Sorry. Kaip smirda praėjo realiai iš šūdo kvapas. Kūdį kvapą. Nenoriu tiek daug kvėpuoti jo, bet močiutės burnos kvapas, kai jinai pagėrė pieno ir atsikėlė ryte ir šusneka tau tiesiog į veidą, tokį padarė. Dabar 5 ryto, Gustas stovi, mes laukiam taksistą. Gujek. Au. Nėra blogai, bet tipo, atrodo, kad biškį orą valgau. Nu tai eklero tame ir pointas yra. Atrodo, kad... O gali nueiti į Starbucksą, paimti ir jie. Žiauriai išlikščiai atrodo. Apsimės, kad tokia tipo svajinga. Gerai, varom. Man prie jūros. Briefą trumpą. Kas įvyko per tas dienas, kai jos skauda pilvą? Čia paskutinė diena Balyje ir ką mes dabar darom? Važiuojame į ligoninę. It's no funny. It's no funny. Sakyk, kas ten galima yra. Kirmelytė gali būti viduje, bet sixpackas vis tiek čekima. Šūkė? Galėsim vis įkelt, tas juokingas. Keliaujame į ligoninę. Į kliniką privačią. We're going on a trip to our favorite clinic. Tai kas blogiausiai gali būti, Airė? Opa. Opa gali būti 12 lypė. Airiai labai bloga būna kiekvieną kartą pavalgius.
koks jausmas būna. Kaip šitam šuniukui man. Žiūrėkit, kažkuo atrodo kaip hiena nuplikęs. Realiai sakėm, kad 3 dienos jam Kaip liko. mano skrandis dabar atrodo. Šiaip smagi diena buvo. Airė, papasako, ką veikiai. Nenoriu. Gulėjau, kol Gustas važiavo į surfint. O aš irgi labai norėjau. Bet nedavė man nieks pasurfint. Ir man dabar labai liūdna, nes aš tiesiog, aš Balyje iš 4 savaičių turbūt, bent savaitę tikrai pragulėjau ir savaitę. Dėl ko? Papasakok, dėl ko gulėjai. Dėl to, kad geriau švento vandens iš pradžių, kažkokią bacilą pasigavau. Ką darai? Gali tai tėvelį duoti. Nuėjom dabar į tą, tipo į priimamąjį. Sako, kad ten su skrandžiu problemos liko po to praeito. Tipo po to, kai aš apsivėmiau. Ir viskas kainuoja 4 milijonus. No funny. Aš šiuo momentu sėdžiu ir aš nieko nejaučiu. Man davė kažkokį nuo spazmų injectioną ir aš dabar realiai nieko nematau. Tipo, man akise blūras, aš atsikėliau, man biški toks panikos šūdas buvo. Kaip jautės? Einam pavalgyt. Ką gali valgyti šiandien? Plain rice, apple sauce, kur aš gausiu apple sauce. Airė užsisakė va tokį skanumyną, čia yra makaronai, absoliučiai be nieko. 2 lazdelės, o tokios buvo va Airė ir laiminga. Ir va tokią arbatą va gavo dar su peach. Skanu, tas pizza hutai, nice. O Gustas va tokią pizzą valgo. Tas fantos gėrimų. When the beams in the creep, drop like it's hot, drop like it's hot, drop like it's hot, when the beams in the... Sveiki visi! Šiaip tai žiūri, mielai surašė, kad, nežinau, ar čia matosi, bet man parašė tomorrow, kad rytoj gerti ir parašė kiek tablečių, 2 times a day, labai gražiai, tipo, turiminį, labai fainai, Lietuvoj, pavyzdžiui, pasako 2 kartus per dieną ir tu atsimink, tipo, kiek kartų per dieną ir ką tenais padaryti, žodžiu, bye bye!